Congratulations to the players for the second half. Of course, first half was something different, another picture of the team, and you know, they put some good efforts in the second half, and after that they turned the game, and I think that the second half with its good basketball that makes everybody happy in the gym. Even though that the game doesn't mean anything by result on the end of the day, this game didn't change anything in a cup standing in our group, but you know, every game matters, and in every game we need to show something and try something, and for us of course, but also for the people today, this very cold day, if they come to the gym, they need to see some good basketball, and I think that on the end of the day, you know, they had some enjoyment. Komentuodamas rungtynes, treneris visų pirma pasveikina savo žaidėjus, ypatingai už antrąją rungtynių pusę. Treneris pasidžiaugė, kad antrąją rungtynių pusėje komanda tikrai jungė aukštesnę pavarą ir pademonstravo kokybišką krepšinį. Nepaisant to, kad šitos rungtynės turnyrinė prasme nieko nebelėmė, nesvarbu, kas būtų iškovojęs pergalę, vietos grupėje būtų nepasikeitusios, bet treneris pasidžiaugė, kad šią šaltą žiemą, snieguotą dieną žmonės turėjo galimybę ateiti į areną ir pamatyti gerą kokybišką krepšinę. Was it difficult for you to motivate your players before this game? I think for both coaches was very difficult. So first of all, it's a lot of games behind. And second, you know, there is no final point of the game but in general, you know, I said, it's respect your hard work every day, respect the people in the gym, respect the game, and this is the most important. So even in this kind of games, you need to show your character, you need to show your effort, attitude, and like I said, from every game, you should take something best out of. Klausimas buvo, kaip sunku ruoštis rungtynėms, kurios nieko nelėmė, kad treneris sakė, kad turbūt abiem treneriam buvo sudėtinga, bet reikia parodyti pagarbą krepšiniui, pagarbą žiūrovams, ir galų galia pademonstruo savo charakterį ir atiduoti visas jėgas rungtynės. Why Brea Ivy didn't play today on rest? It's my decision. There are always some small physical issues for the players right now in this period. So for him was today time to rest and to start to recover from these issues that he has. And of course we had also some small issues with Taylor, so you know, was decision to bench them, and you know, I believe they're going to be ready for the next game. Klausimas buvo apie Brea Ivy, kuris šiandien aikštelėje nepasirodė, nors buvo registruotas rungtynėms, kokios to priežastis. Ką treneris sakė, kad na, nieko ypatingo, tvarkaraštis įtemptas, daug krūvio, krepšininkai buvo suteiktas poilsis, tiesiog buvo trenerio toks sprendimas, lygiai ta pati situacija ir su Ryanu Tayloru, kurie turi visokių smulkių, ne tiek sveikatos, kiek na, fizinių problemų, nuovargio, tai tiesiog buvo nuspręsta šiose rungtynėse jiems duoti poilsėti. Now you will play against Nevėžis in cup competition for the last ticket to quarterfinal. How can you describe this team, Nevėžis? Well, strong sides. You know, first of all, this is cup competition. It's two games, and every detail will be important. So we're going to prepare these games the best as possible. First game we play in Kėdainiai, so that's the first half of this tour, and then you know we have chance to take this ticket in the second game. In general, Kėdainiai now is in process of changing the game, changing the players, etc. And of course, they're going to try their best basketball. And of course, the new changes that coming, you know, they always want to show. And they want to show, first of all, good reaction. So we expect that they're going to be tough. So we prepare ourselves for this game like everyone else, and we hope we're gonna win. Kova dėl paskutinio kelialapio į Citadelę Krasnodaro kategorijos ketvirtfinalį, Utenos komanda kausis su Kėdainių ekipa, ir klausimas buvo apie tai, ką gali treneris papasakoti apie Kėdainių ekipą, kokios stiprios pusės, kad treneris komentavo, kad na, tai specifinės turės rungtynės, kurios susideda
taurės etapas, kuris yra iš dviejų rungtynių. Pirmas rungtynės vyks Kėdainiuose, ten reikės sužaisti, o tada met matysim kokią situaciją ir turėsim galimybę namuose pasimti tą paskutinį kelialapį. Komentuodamas pačių Kėdainių žaidimą, treneris minėjo, kad jie dabar yra paieškose, keičia žaidimo strategiją, keičia ir žaidėjus. Na ir viską matysime jau prieš rungtynės ir treneris teikėsi, kad pavyks peržengti šį barjerą. Tai pirmiausia, reikia pasveikinti Utenos komandą. Reikia pripažinti, kad ypač antroji pusė pasijuto tai, kad jie labiau norėjo laimėti negu mes. Tas turbūt kažkoks nieko nelemiančių rungtynių faktorius galbūt padarė truputėlį meškos paslaugą, net kažkaip ne visi mano žaidėjai mano įėjo į rungtynės taip, kaip turėtų įeiti. Bet aišku, čia jau mūsų bėdos. Tai, bet nu, bandžiau norėjau pasakyti, kad vis dėlto kiekvienas kažką tai slemi, tai, bet ne visi turbūt išgirdo, tai šito vietoje reikėtų prisimti atsakomybę, kad ne iki galo nuteikė. Bet Tubelis, atrodo, išgirdo dar vienos jo labai rezultatyvios rungtynės. Hei, Ažalas įrodinėja, jis atvažiavo čia, ta prasme, parodė, ką jis gali, jis tą įrodinėja. Tai aišku, vietomis gal norėtųsi kažkur tais irgi to solidumo kažkiek tais, bet vienas iš tų žaidėjų, kuris stengiasi, dirbo iki galo ir rodė rezultatą, tai smagu dėl to. Šiandien ir tritaškių primėtė gerų procentų ir jis pagerinęs tą tritaškių taiklumą, jo buvo Achilo kulnas, ar jis per treniruotės irgi pataiko? Nu, aš nedraudžiu nei vienam žaidėjui mesti į krepšį. Galbūt vis dėlto žaidžiam taip, kad bandom išnaudoti stipresias pusės, bet jeigu komandos rizikuoja, tai jisai pakankamai gerai atakuoja iš toli. Tai gal ta technika, kam iš šono atrodo, ne, bet šiaip matosi, kad tas metimas yra minkštas ir jisai tą pojūtį turi. Tai čia smagu, kad taip yra. Maronka sezone truputį blikstelėjo, dabar jau pasieko po traumos. Čia kiek ten minus 5 ir kiek naudingumo balai, kodėl taip savęs neatranda aikštėje? Kiek matau, minus 1, ne minus 5. Šiandien, sakyčiau, turbūt įsimušęs save su pražangom kažkiek tais. Ir, nu, faktas, kad nelabai atsitiko taip, kad gavo atakuoti krepšį iš normalių situacijų. Tai, ja, bet tai čia, ką aš galiu pasakyti, nu, tokios rungtynės, manau, kitos bus geresnės. O Gailiui nieko rimto, tiesiog davėt pailsėti? Su nugara problemos gydosi. A, ir toliau yra, ne, buvo sugrįžęs? Čia turbūt reikia pripažinti, kad per anksti mes jį sugrąžinom. Ta visa situacija pas mus dėl didelių traumų kiekio, mes truputį kai kurio žaidėjus gal per anksti forsavom, nes buvo svarbios rungtynės ir reikėjo žaisti. Tai jis buvo vienas iš tų ir faktas, kad turbūt paskubėjom ir kažkiek vis tiek jisai dar ne iki galo įsigydęs yra, jam vėl atsinaujino, tai laukiam sugrįžimą.